Laida pristato leidykla Alma Litera. Dabar klausykitės manęs, mažyliai. Ui, neišsigandot? Klausykit, vaikai, mano planas toks. Aš nueisiu pas nykštuką į mėnulį, nuskrisiu ir padainuosiu jam tokią dainelę. Aš pabaušis Lietuvos, noriu blyno ir kavos. Aišku, nykštukas neturės iškepęs tų blynų, bet aš jam sakysiu, nieko tokio, nykštuk, nereikia tų blynų. Tu geriau man duok saldainio. Aš ragana. Geriau negu gražus. Kas tvarką mėgsta, vargo nemato. O, kaži, kokie čia šį vakar svečiai pas mane galėjau sukti? Buuu! Arba Lietuvos, nori blynų ir kavos. O dabar nykštukas sakys, kad blynų neturi ir tuos man saldai. Labas vakaras, ragana. Kaip čia mane nustebino, tu užsukot čia, aš visai pamiršau, kad šiandien užgavinės reikėjo blynų būti prikepus. Labai atsiprašau. Aš pabaužys Lietuvos, noriu blynų ir kavos. Jeigu blynai nemaišyti, prašom saldainius kropštyti. Taip, taip, jeigu jau užėjot, tai būtinai aš jums blynų iškepsiu, va. Čia truputėlį lukterkit tada. Ne, man ko nors kito. Saldainių. Taip, taip, o kaipgi blynų būtinai, va tuoj einu, užmaišau tešlikę ir tuoj bus. Ne. Taip, reikia. Ne. Nesikoklinkit, reikia prisiminti. Nykštukė, ne. Man saldainių. Ką, kemakė? Maskavai. Net nepažinau. Puiki kaukė. Graži, tai graži, bet saldainių tai neduodi. Ir gerai, kad nedaviau. Nes tau nuo saldainių dantys išbirėtų ir būtum panašiai į tokią baisę bedantį raganą. Nebūčiau. Nelidėk, aš tau iškepsiu tokių blynų, kokių nei regėti, nei ragauti tau neteko. O man teko. Aš mačiau daugybę blynų. Mačiau tokius didelius per visą keptuvę. Tada dar mačiau tokius mažus. Tada tokius širdelės formos. Tada dar su brokoliais. O tėtis vieną dieną tai iškepė tokius sudegusių dinosauro blynų. O ką kemakė? Vaivorykštinių blynų esi ragavus? Ne. Tai aš tave tuoj pamokysiu juos iškepti ir pragauti. Tuoj. Laidą pristato leidykla Alma Litera. Laidą pristato leidykla Alma Litera. Tai va, kakė makė? Aha. Žiūrėk. Turime. O, kiek čia visko to? Paprastos blynų tešlos. Aha. O dabar. Va, pažiūrėk. Aha, tai. Aha. Nieko tau, normaliai čia viskas atrodo. O tai čia buvo rykštinė tešla. Palauk, dabar prasidės stebuklai. Patinka stebuklai. Dabar mes šitą tešlą padalinsime į 4 lygias dalis. Žiūrėk, kokie vaivorykštiniai blynai. Wow, kokie blynai gražus. Ragauju, paragausiu su kakava. Kokie skanus. O va, ne. Nekštukai. A kodėl mes peržiūrėjomės kepam blynus? Gal dėl to, kad jie į saulę panašus, ypač šitie su ciberžalė. O mesgi norim žiemą išvaryti ir prisišaukti pavasarį, kuris saulė mums atneša. Tai va. Bet mes tik valgome, mes neišvarome žiemos. Tai zingiai kąkį mane. Ar tu esi girdėjusi apie tokią kanapinio ir lašininio kovą? Nič nieko. Nič nieko.
Tikrai nesu girdėjusi. Kanapinis simbolizuoja pavasarį, o lašininis žiemą. Ir tas, kuris laimė, tada paaiškėja, ar dar ilgai bus žiema, ar jau greit ateis pavasaris. Mes galim tokią kovą suorganizuoti čia. Galim. A, gal. Stupis, gerai sugalvoji. Tu būsi kanapinis? Aš. Taip, nes tu liekna. Gerai. O aš būsiu lašininis. Pasiruošus? Taip. Ir išvaryti. Eik, tu man atrodo, aš jau jai išgazinau su savo raganos kaukę. Labai gera kaukė. Taip, labai gera. O mes, žinai, kaip tie dar išgazinsim triukšmaudami su tarškinėmis, barškinėmis. Yeah, laikyk. Man patinka. Pasiruošęs? Yes. A, viens, du, trys, ir. Žiema, žiema, bėg iš kiemo, žiema, žiema, bėg iš kiemo, žiema, žiema, bėg iš kiemo. Bėg. Žiema, tu meška. Žiema, žiema, bėg iš kiemo. Pabėgo. Išvarėm. O jeigu jūs turite kokių nors įdomių ir baisių kaukių, nufilmuokite ir siūskite mums. Taip pat siūskite mums savo užgavėnų šokius ir dainas. O aš, bičiuliai, nuo savęs noriu jums pridėti. Kai eisite babaušiauti per užgavėnės, prieš eidami būtinai pasiklauskite tėvelių, ar jie jums leidžia babaušiauti. Ate! Ate! Laidą pristato leidykla Alma Litera.